Jokūbo barbecue. Ar teko girdėti apie tokią vietą? Paprastas neišvaizdus kioskelis, paprastose Justiniškėse. Ir jie atvirai, mano gauti signalai buvo prieštaringi. Kažkam patiko, kažkas labai nerekomendavo. Tad atvykau čia su šeima savo nuomonę susiformuoti. Pirmas dalykas, kuris mane kiek suglumino, kad negalėjau pasimti barbecue lėkščių, nes tą dieną neturėjo dešrelio ir sprandinės. Tiek važiuoji, o va pusės barbecue meniu nėra. Bet griebiam ko yra, tai yra plėšytos kiaulienos, šonkolių ir burgerį. 3 patiekalai su gėrimais kainuoja 35 eurus. Tuomet netoliese susirandam žaidimo aikštelę, kur gali pašėlti vaikai, o mes apžiūrim savo maistą. Plėšyta kiauliena atrodo gerai, tik vietoj žadėtų marinuotų salotų randam raugintus kopūstus. Šonkoliai atrodo dar geriau. Ir salotos tikrai šviežių daržovių kaip ir žadėta. Burgeris padoraus dydžio ir kaip už 8 eurus atrodo visai neblogai. Ir nors vaizdas geras, bet mėsos skonis kiek nuvilia. Nes kaip pasirodo, šį kartą jautiena buvo tiesiog iš parduotuvės, o ne iš ūkininkų kaip visada būna. Ir visgi paragauju šonkolių ir mano rankas ploja. Geras rūkymo dūmas, intensyvus skonis, gera mėsos struktūra ir šiaip tikras barbecue jausmas. Tas pats ir su plėšyta kiauliena. Neišsausėjusi, su gerų dūmo poskoniu. Net marinuotas salotas, atsiprašau, kopūstai. Jie čia irgi visai gerai dera. Vieną akimirką net visai pamirštų burgerį. Ir kad randamės kažkur Justiniškėse. Tiek vaikai, tiek žmona, visi mėgojomės tikrų barbecue skonių. Tad jei trumpai, dėl burgerių paklauskit, kokia šiandien mėsa. Ir labai gaila, kad neturėjo dalies barbecue patiekalų. Ir visgi, apie barbecue jie išmano. Tikrai geriausia Justiniškėse. Gal ir apylinkėse. Skanaus.